žmonės! Miglė! Gerai. Žmonės! Gerai, labai įmūtė. Gerai, Miglė. Septynios minutės! Liko? Treneri, liko. Eimuti, numuš tokį kamuolį. Liko žais 7 minutės jiems. Kas? Liko žais 7 minutės. Padarykite kieno klaidą. Supratai, tu vieną kartą padarėk klaidą. Dabar kitą kartą. 10 pritupimų visi 10. Liko ant trenerio žais 7 minutės. Kas? Jam liko žais 7 minutės. Žaidžiam. Neleis, Karli, kodėl tu trini prieš ją? Tuo pasą. O, gerai, šaunuoji. Puikiai. Ramiai, Danielė, ramiai. Nemuš bet kur, Danielė. Ramiai. Gerai. Nesustokit. Dešimt. Galit atsispaudimus daryti, ką norit. Kiek liko? Žmonės pasidengia. Žmonės. Liūna visi gėgi.
O Danielė, tau už dvaros. Ai, tu ką toliau, prašau, kame. Labai gerai, Samanta. Neduok, Karoli, neduok. Viešu turnuolį, Samanta, puikiai. Gerai. Žaidžiam. Išmuškit toliau. Godai, nestovėj ten, eik jungtis. Gerai, Karoli. Gerai, Miglė. Kampas. Gerai, Miglė. Trys minutės. Kampas. Tikrai.